Tai jeigu vakar matėt vlogą su Karoliu, tai norėjau, anksčiau norėjau padaryti apie savo kūrybą su pirografija, bet kažkaip niekad nebuvo progos ir panašiai. Tai su Karoliu, kad turėjom tą vakar projektą, išsipasakoti, ką esam kartu padarę. Tai pirografiją užsiminėjau jau mokyklos laikais, tiesą sakant. Tuos darbus jau mokyklos laikais pradėjau kepti. Visokiausi. Jau darbų mokytis pastebėjau, kad esu kruopštus labai ir turiu žiauriai daug kantrybės, kas realiai pirografijoje ir yra pats svarbiausias dalykas. Bet tai aš turbūt nuo 6 klasės, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aš net 12 klasėje laikiau darbų egzaminą. Man atrodo, čia mano egzaminas. Ir pabaigęs mokyklą, realiai pradėjau jau rimtesnius darbus daryti ir pradėjau galvoti, kad gal visai įmanoma Lietuvoje iš to gyventi. Kažkokias pajamas pastovės gauti ir panašiai. Man buvo tokia idėja, kad tokių prisidaryti, bet labiau gal kaip paveikslėlio tipo, ne kaip tokie trafaretai, va. Gojimas Lojavičius, ai ne. Pavyzdžiui. Gojimas Lojavičius, 2.11.05.26. Užtrukau 6-7 valandas. Nu, tai realiai tiek pat, kiek Karolis užtrunka prie portretų. Bet mano rimtieji darbai ne šitie. Tai šitas jau darbas jau buvo grinai ant pardavimo. Čia yra iškarpa iš mirusių knygos, tikros mirusių knygos. Formatas, jei neklystu, 60x60 kvadratas. Na, bet žinoma, kad tokiu parduotai, nu, turi būti ir specialus interjeras, toks specifinis, nu, ne kiekvienas gali pirkti tokį dalyką. Aš tiesiog darau vien dėl to, kad man žiauriai patinka egiptologija, tai mane šitas vežė. Tai man jau vien smagu, kad jisai pas mane namuose guli, nes toksai, nu, blemo, man žiauriai stiprus darbas. Ir kitas... Čia yra Abu Simbelio šventykla, taip pat Egipte. Aš kadangi daug domiuosi egiptologija, tai padariau keletą paveikslų tokią tematiką. Po to turėjau kitokių užsakymų, bet finale supratau, kad rankų darbas Lietuvoje yra labai labai nuvertinamas ir gyventi iš to yra, nu, gan sudėtinga, nes nėra atitikmens, kiek tu įdedi darbo ir laiko į tavo atlyginimą, nes visgi kitose Europos šalyse truputį labiau tas yra vertinama ir aš manau, būtų gal net galima gauti pastovius užsakymus. Ir kai tu sugaišti laiko prie vieno darbo 50-70 valandų ir tu galvoji, kad užsakovas nusiderės 50 eurų, tada supranti, kad, nu, nelengva. Ir ją pastatė Ramzis antrasis, tai man prie šito darbo tai tikrai nemažai sėdėjau valandų, kol viską išdeginau, veidus, žodžiu, viską, foną, viskas rankų darbo, homemade. Tai kol kas, va, tik šitus du darbus turiu, bet labai mėly man. Buvau dėjęs skelbimo pardavimų, bet niekas nesusidomėjo. Nors ir kainą, ne kosminę dėjau, tikrai. Na, bet ką darysi, kaip ir sakau, specifinė labai niša. Ir šiai dienai aš šitų paveikslų, dėl šitų paveikslų pirkimo negavau jokių užklausų. Na ir finale supratau, kad tai yra per siaura rinka, kaip ir vakar Karolis minėjo, beje, kas nematė video, tai rasti žemiau prašymą. Kad, nu, kai kurios rytis yra per siauros. Pavyzdžiui, Karolis labai gerai tapo automobilius, piešė automobilius, bet, nu,
kas iš to, tai yra gan siaura rinka, tu taip gali daryti dėl savo malonumo ir panašiai, bet vis tiek, nu, tas labai daug laiko kainuoja. Ir kai tu pagalvoji, kad tu gali kažkur truputį kitur investuotą laiką ir dar gauti gražą, gauti už tai atlygį kažkokį, tai man truputį tas pirografijos reikalas nuslopo mano gyvenime. Nu, bet šitie paveikslai dar stovi pas mane, gal kažkada kažkur aš juos panaudosiu, gal kažkas iš juos iš manęs nupirks. Tai, nu, bet buvo labai geras kūrybinis etapas mano gyvenime, kuris taip pat išugdo tą kantrybę ir užsispyrimą padaryti gerai pačio galo, tai viskas turbūt į naudą išėjo. O mano degintuvas štai va, toksai. Rusiškas. Senas, man jį atidavė darbų, man darbų mokytas panašo atidavė, o šitą radau skelbimų nusipirkti. Dabar tokių nelabai, kur yra pirkti. Galim patestuoti. Eli, nieko blatno nėra, tiesiog temperatūra reguliuojasi ir viskas. Nuo karščiausiai iki šalčiausiai. Bet jau net čia nais matosi viskas, jau raudonas. Nors čia yra ant pačio minimumo. Čia pats minimumas, gerai užsukam daugiau. Einu savo. Kai raudona. Tai jeigu taip realiai į laiką ilgiau į fanierą, tai keura eina. Paryškinsim vardą. Ir kai pajutau, kad realiai man vienodai patinka tiek ir filmavimas, gal net dar labiau patinka filmavimas, ir pradėjau generuoti pirmasias pajamas už tą, už savo hobį, tai aš jau niekad nebuvau linkęs simti pinigų už savo hobį, nes niekad tai nevertinau kaip darbo. Bet vis tiek filmuoji vienus, kitus, trečius metus ir tu supranti, kad tavo galimybės, tavo sugebėjimai visai jau neblogi. Ir tada po truputį pradėjau prašyti pinigų ir atėjo pirmieji užsakymai. Tai pajutau, kad turiu turbūt visgi daugiau investuoti laiko į filmavimo galimybės, į filmavimo tobulėjimą, montavimo tobulėjimą. Ir, nu, pirografiją truputį palikti gal vėlesniam laikui. Tai va tokiu būdu mano pirografija truputį vis krito. Ir filmavimo hobis vis kilo. Bet, aš tiesą sakant, vieną projektą buvau pradėjęs prieš 2 metus. Ir dabar ta lenta guli po mano lovą. Po mano lovą guli, reikės jums parodyti. Tenais yra, dabar kol kas esu išsipiešęs Schwarzeneggerio kontūrai. Lenta didelė, apie 1,70 m ar 1,50 m pločio lenta tokia. Ir ten Schwarzeneggeris pozoj. Tai aš noriu tokį padaryti, nežinau, kada net prisės prie tokio darbo, nes ten, nu, valandų tai nemažai. Tai nežinau, gal reikės, kaip biškį apsimėtysi čia pas mane, kas nors aprims pradėti dirbti prie tos lentos. Ir toje parodysiu aš jums ją. Pabandysiu ištraukti. Bus visą apdulkėjus, bet darbas bus geras. Bet čia nais dovana labiau nesau daryti, nes aš jau pas save sienų neturiu kur kabinti. Tai jo, bet aš priejau prie tokios išvados, kad hobiai labai gerai, jie paįvairina, bet dar geriau tie hobiai, iš kurių dar sugebi kažkokias ir pajamas generuoti. O dar geriau už viso hobiai, iš kurių gali gyventi pilnutėliai. Na, kartais žmonės atranda tokius dalykus, kartais nepavyksta. Aš manau, man ateityje visai turėtų sekti su filmavimu. Tai stengiuosi tą ir investuoti ir laiko, ir savo sąnaudų, ir sveikatą, ir žodžiu, viską. Kaip ir vakar Laurynas sakė, atiduot visą save savo tikslui. Tai kol kas mano toksai tikslas, vloginti everyday, tai aš stengiuosi atiduot save 100%. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus.
Atsiminimės Afriko, aš tai, gal tu jau nebeatsimeni, aš nelabai. Gerai atsiminu, aš paklausiau, ar norėtum iki nors kapo numinti ir tu taip, ir man nuo tada, jau tada, gerai, okei, okay, visą. O tai tu dabar nori pasakyti, kad tu būtum su manim dviesią mynės? Ne, aišku. Kažkas tai nelogiška. Tai gerai, tai planas buvo 9000, tiem, kas nežino, papasako, kaip tie 9000 peraugo į 13,5. Tai planas buvo taip... Ne aplink Baltijos jūrą, kas ir šiandien sakė prie 15 minučių, tai tu apminiai Baltijos jūrą, nesakau.